When it's dark, when it's cold, when it's dark, when it's cold, and your world starts to fall, just follow the bright light shining into your heart. See the stars, we can rise, just follow the stars. This is our time, no matter we go, feel us party all through the night. Hey. Let's share that love tonight. Yeah, you can show me now. We're not Vilija, jos numeris 06, kaip šiek tiek anemiškai ir be kraujo Vilija dainavo pirmąją šio vakaro dainą, taip dabar lyg norėdama atkeršyti, kad ach tai Mija, mano dainą dainuojat, aš padainuosiu geriau jos dainą. Štai ką galime pavadinti, kaip elgėsi supykusi moteris. Ar vyrai tai jautė, Edmundai? Ne. Ačiū už komentarą. Ramūnai. Žinot, jūs atvargot šitą kūrinį iš tikrųjų, nes buvo akimirkų, kai jums tikrai buvo per aukštai gerokai tai, ką teko dainuoti. Ir buvo įdomu žiūrėti, kaip jūs iš tos padėties sukotės, jūs sukotės jau vietomis juokdamasi, nors norėjusi galbūt pačiai verkti. Ir ai, galvoju, paskutinė vakaro daina, paskutinis pasispardymas šio koncerto ir šio renginio. Tai ach, tebūnie. Problema ta, kad nebūna smagu visiems. Tai gerai ir buvo. Problema ta, kad jums taip smagu visą šitą vakarą, kad gali kilti visokiausiai įtarimų apie priežastį. Aš tiesą sakant, abiejų pasirodymų metu atrodo, kad jūs mielai būtumėt kažkur kitur. Šito nereikia, čia LRT. Jūs. Tai o ką jūs pagalvojate? Aš tik šiaip sakau, žmogui tiesiog yra labai linksma žmogus. Tiesiog galbūt eisi į kiną, į kavinę šį vakarą. Gal žmogus įsimylėjo ką, tai gal šiaip kažkas džiugaus gyvenime įvyko. Niekas nežino. Na, iš tiesų toksai yra, kad va tuoj padainuosiu ir išbėgsiu ir viskas yra gerai. O jeigu ir iškrisiu, tai koks gi čia skirtumas? Tokia nuotaika iš jūsų yra šiandien. Edmundai, na kas čia per dabar vat, interpretacijos? Sipite pilvas, ne? Ne, aš dėl nuotaikos, gal kažkokius tai grybus nedos valgyti. Apie grybus jūs čia su Valkijos miškuose labiau žinot kažką. Tai, bet aš kaip vegetarė žolė. Gavot atsakymą. O tai dabar užpylėte žibolo ant ugnies. Gavot seiliau atsakymą į kaktą.
Aš labai atsiprašau, aš noriu Sigutės paklausti. Sigutė, pasakykit, va, pradžia dainos, va, neskamba, kaip dainininkui, jai per žemai gal, kaip, ar artikuliuoti reikia, kaip mums apgauti, kad nuskambėtų va, ta pirmasis to pusė pirmo posmo. Ką daryti? Tai šiuo atveju aš tik tai suvešiu į tai, kad galbūt ne pati geriausia yra vokalinė Vilijos forma. Aš taip galvoju. Čia nėra ką jums dainuoti, bet vokalinė forma yra jūsų abejotina. Tai tik tiek. O šį vakarą bendru komisijos ir televizijos žiūrovų balsų sprendimu iš šešetuko liks tik 5. Vienas turės pasitraukti. Vilija, tikrai tikiu, kad tai nebūsi tu. 06, balsuokite už Viliją, laikom sukryžiavę pirštukus ir tikiuosi, kad viskas bus iš tiesų gerai. Ponas ir ponai, mes netrukus išgirsime komisijos vertinimus.